Labas rytas, šiandien šeštadienis, rugpjūčio 17 diena, 95 karo diena. Karas tęsiasi toliau, aišku, plinta Kursko srityje. Pakrovsko likimas turbūt suskaičiuotas jau, kas iš jo bus, jau bandom suprasti ir galima įsivaizduoti, kad nebūtinai, kad kris, bet Pakrovsko greičiausiai irgi neliks kaip Bachmuto ir kitų Mariupolio ir kitų miestų. Nes rusai nemoka kitaip kariaut, kol nenuneša infrastruktūros, tol neužima. Tai, ką matom, Ukraina daro, užėjo, padarė operaciją, miestai sveiki, gyventojai atsitraukė, ko daugiau reikia. Aišku, ten jų Z-blogeriai reikia, kad buvo ir vaikai. Vėl bando ištraukti seną istoriją su nužudytais vaikais ir visa kita išprievartauto merginom. Pagrobtai seneliais 65 metų ir vyresnių. Nu, tokia juokinga situacija, kai neturi ką rašyti. Aišku, gera naujiena tai, kad sankcijos veikia. Galima teikti, kad jos veikia, nes, kai žinot, TU-22 nukryto, bombonešis jų strateginis. Prieš karo pradžią jų buvo 57 deklaruoma, bet pagal Reuters, jeigu aš neklystu, paskaičiavimas turėjo likti jau dabar apie 30 vietų. Nu, visai neblogas rezultatas, nes naujų nestato. O seni griūna, tai reiškia, dar iš tų 30 klausimas, kiek yra donorai. Tai vat, po biškį strateginiai bombonešiai irgi mažėja. Tai, pirmiausiai, norėčiau padėkot remėjams, tai, kad stebit kanalą, spaudžiat like, komentuojat, aišku, ir debiliški komentarai ten vatnykų, tiek to, irgi gerai, daro gerą reklamą. Toliau remiat per Contribi. Ir judam į priekį, dabar pradėsim nuo, kai sakau, geros naujienos, tai kad Kurskas vėl juda į priekį, tai kai matom po biškį, kaip ir minėjau, apsubdinėja būtent tam tikrus dalinius, pasirodė žinias, kad problema kilo problema išvesti 700 desantininkų Rusijos, kurie buvo įmesti Tiotkino gynybai, kai RDK arba Rusų legionas puldinėdavo tenai, tai įmetė desanto, dabar jam pasilikus gali atsitraukimas būt vėlgi, kai skau laiko klausimas, arba atsitraukia anksčiau, arba laukia iki pasunio momentu. Tai šiam momentu į pobiškį atsitraukimo keliai užsidarinėja, tai yra per upę sunaikintas tiltas. Vienas iš jų yra trys, tai vat po biškį juos spaudžia, o aišku, jeigu liks vienas tik tai kelias, tai bus lengva ir medžiot. Nebūtinai imti nelaisvę. Belaisvių fondas tikrai gerai pildosi, kai matot patys apie 2000 žmonių, čia kažkas reikia, kaip galima karo metu keistis belaisvis, niekas nenustato sąlygų, karas, ne karas. Jeigu yra darbinė grupė ir randa bendrą kontaktą, keičiasi ir karo metu. Ta prasme, neišvežiokit, ponai Z gerbėjai, kaip aš sakau, vatnykai, savo teorijų. Karas tai nėra paskelbtas, nepaskelbtas. Rusijos federacija užėjo į Ukrainos teritoriją. Kaip tai pavadinti? Svetingas maršas? Ar šviesaus rytojaus atnešimas? Tai va dabar aš sėdžiu irgi prie Vištyčio, anoj pusėje Rusija, tai dabar ką, jeigu jie ateis čia, tai ką mes sakysim, atėjo šiaip savo. Jie išperžengė valstybės sieną, kariuomenė peržengė valstybės sieną, kerta sieną, vadinasi paskelbtas karas, o kai jūs įrašysit į savo galvą, ar tai turi būti parašyta, kažkur paskelbta, nieks neapibrėžia, kaip tai atrodo. Tai tokia situacija. Tai, kai sakau, šiam momentui karas vyksta, belaisvės apkeitimas vyksta, o kas svarbiausia, kad Rusijos federacija nori keisti. Visus jau pasirodė. Tai čia yra gera žinia, nes puikiai supranta, ko tai gali baigtis. Tai rodė Čečenijos karas, kai šauktiniai buvo paimti nelaisvė ir motinos išėjo į gatves, pradėjo kilti. Putinas šitą atsimena, nes tai buvo jo operacija ir jisai dabar darys viską, kad tik tai ištraukti šauktinius iš nelaisvės. Tai nėra geri žmogeliukai, tie patys vatengalviai Z reklamos prisižiūrėję, tik tai neturi ką sakyti, nenorim kariauti, norim gyventi. Jie ant sofos rėkti gali, bet kai pamatėm į mūšius išėję, pasidavė baltus trisiukaičius, įsitraukė kaip vėliavėlės ir pasidavė. Net ir Ahmat arba ta pasidavinėja.
Tai čia yra geras naujienas, kai aš sakau. Taip, tada mes eisim prie žemėlapio. Kaip sakyti, yra ir geras naujienas, tai kad greičiausiai dirba F-16, būtent Kursko rajone. Kodėl sakau, atsimenat, kad buvo numuštas prieš 3 dienas, jeigu neklystu, buvo numuštas su 34. Ir kyla klausimas, kas jį numušė iš tikro. Kodėl kyla klausimas? Todėl, kad Patriot tikrai sistema kaip ir galėtų tai padaryti, sakykime, bet viena bėda – per brangu. Per brangu tai, kad yra paskutinė pamoka buvo, kai prie Donecko ir pasienio ribos, sakykime, jau išeinant, kolona sustojo ir ten pataikė Iskanderiais, apšaudė tą rajoną ir buvo sunaikinta Patriot sistema. Tai dėl to, manau, kad tikrai nebuvo Patriotas atvežtas šiandien, čia su negali pakilt, o būtent vienos iš raketų gali šauti virš 100 km, tas, kurias turi šiai dieną F-16, tiksliai, tikslių nepasakysiu, markių tų raketų, bet jos gali dirbti, tai reiškia, F-16 gali ateiti 200 metrų aukštį, iššauti viršų, raketą paima didžiausią kūrą, sunaudoja, kol pakyla ir paskui jau nueina į taikinį. Tai tarimas yra, kad buvo panaudotas F-16, NASAMAS tikrai nebus atitemtas, nes jį ten reiktų labai toli temto, kadangi reikia, kad dar už sienos nuskrystų apie 60 km, tai va tai ir turime rezultatą, kad greičiausiai buvo pritrauktas F-16. Smagu, kai krenta Su-34, jų parkas irgi mažėja, tai vat neveltui, manau, kad oras biškės darys. Dar šiandien, jeigu neklystu, ar vakar buvo vėl numuštas kažkuris sraigtasparnis, negaliu pasakyti kuris, ar K-52, ar Mi-28, bet tai vis tiek yra geras naujienas. Tai pernešami kompleksai irgi ten negalėjo numušti, nes jie dažniausiai 60 km paleidžia iki sienos. Tai vat, kaip ir sakau, situacija lieka tokia, kad greičiausiai buvo panaudota F-16, kadangi jis yra apsaugotas elektroninės kovos priemonėmis, tai pirmas dalykas, tai apsaugo jį nuo radaro, antras dalykas, automatinės sistemos, jeigu jį aptiko priešo PVO, sakykime, tai automatiškai paleidus raketą į jį, jo sistema automatiškai išleidžia tos flyrus ugninius, nukreipia raketas nuo savęs ir taip toliau, taip toliau. Plius greičiausiai dirbo SAB lėktuvas, tai kuriame yra žvalgybinė įranga sudėta ir dar papildomai apšvietė jam taikinį. Tai čia tokia versija yra, kuri dar nėra patvirtinta ir abejoja, kad bus patvirtinta, nebent po karo. Bet tai galima daryti išvadas iš to, ką tu matai. Tai tokia situacija, kaip ir nebloga. Einam prie žemėlapio, kaip tik atsidarė Sudžą, kaip matote. Ir pagrindinė mūšiai vyksta prie Korenevo. Atsiprašau. Tai yra tiltas susprogdintas prie Gluškovo. Čia stovė apie 700 desantininkų. Kur dabar sprendžiamas klausimas, ką su jais daryti turbūt Rusijai, ar palikti iki galo, kaip sakant, desantinis dėjotsia, ar juos atitraukinėt. Tai čia yra tiltas buvo sunaikintas, toliau kitas tiltas yra čia kažkur, tai šitoj vietoj, ir trečias yra taip, vizualiai, ką suprastumėt, yra 3 tiltai. Tai kas gali įvykti, tai labai paprastai, ką dabar daro, kad tiltai perės į ugnies kontrolę, tai galima sakyti taip, ką mes čia turim. Jeigu nuo sienos turime, oi, ne tą įrankį paėmiau, įsivaizduokit, kad galima kontroliuoti tokiu būdu. Nuo sienos iki tilto 18 km, toliau, jeigu mes turime šitą pusę 30 km, iš čia mes turime 20 km. Reiškia, visas šitas trikampis tampa apšaudomas iš visų vietų, kur galima saugiai davažiuoti Haimersais, netgi panaudojant artileriją, tai tos pačius pionus 203 kalibrą, kuris puikiai daužo pastatus ir atlieka tam tikrus užduotis. Tai čia, sakykime,
apsunkės gyvenimas labai, labai stipriai. Tai galima sakyti, rajonas bus kontroliuojamas visomis ugnies priemonėmis. Tai bus tokiam kaip ir ugnies apsupime. Tai čia, sakau, čia yra likimas jų, kaip sakant, sprendžiasi laiku, ką jie toliau darys. Tai šiam momentui užimta apie 80 gyvenviečių, įvesta komendantiniai daliniai, kurie prižiūri tvarką, kaip matot, net keista, Rusijoje kalba ukrainietiškai. Greit išmoko ukrainiečių kalbą. Aišku, šitas kraštas yra daugiau mažiau ukrainietiškas, istoriškai galima sakyti, kad priklausė Ukrainai, bet Ukrainai tų žemė tikrai nereikia ir jie jos neims. Tai kaip ir minėjau, kad greičiausiai bus išplėsta buferinė zona, tai yra Izraelio variantų su Sirijais, Golano aukštumose, kur ten nieko nėra, jie kapojasi svetimo žemė ir nesuka galvos. Norite, pulkite, tas Golano aukštumas pasišaudė, išaudė ir vėl ramu. Tai ir čia bus tas pas. Norit kariaut, kariaukime jūsų zonai. Praplečiam 30 km zoną, čia kariaujam Ukrainoje ramu. O kai viskas baigsis, galėsit patys tvarkyti savo ekonomiką ir statinėti ekonomiką, išsivalyti nuo minų laukų ir taip toliau. Tai va dabar, ką mes turime šitam rajone, tai yra pagrindinės kovos vyksta Korenevo rajone. Tai praktiškai šitas mieste, rajono miestas, centrinis miestas bandomas apsupti. Viena kryptis yra per čia judama, kita judama bandoma apeiti. Tai vat pasižiūrėsim, į ką tai išsivystys. Jeigu jie paims Korenevo, sekantis taškas, tai yra sekantis atakos objektas, aišku, automatiškai tampa Rilskas. Ir čia jau rusams atsiranda didelės problemos, nes tai yra logistiniai keliai ir iš Baltarusijos, čia ir geležinkelis ateina ir visa kita. Čia jau gyvenimas bus labai stipriai apsunkintas. Ir kai tik čia dabar, kai tik ir bando traukti savo padalinius, rašysiniai padaliniai, juos apgyvendinti ir tokiu būdu bandyti organizuoti gynybą, bet kol kas nesiseka taip, kaip jie nori. Toliau antra kryptis, tai yra Lygovas ir atomės elektrinės prieigos, tai pradėtos jau pradėti kasti apkasai šitoje vat grubiai linijoje. Rašistai pradėjo kasti juos fortifikuoti ir įrenginėti inžineriškai, tą, ką ir daro ukrainiečiai dabar prie Sužos ir kitose prieigose, kad neina stipriai į priekį, o tiesiog įsirenginėja gynybą, tai įrenginėja inžinerinės užtvaras bei fortifikuoja. Toks ir yra tikslas, kad čia laikyti gynybą, ką mes matom. Kai sako, kad kur toliau eis ukrainiečiai, aš nemanau, kad eis toliau labai stipriai į priekį, tai geriausia atveju Kurskas, bet aš nežinau, ar verta imti tą Kurską, ką iš to turės strategiškai. Paimti elektrinę, taip galima. Elektrinę paėmus viena bėda tai, kad jeigu kažkas įvyks, bus kalti ukrainiečiai, nes jie bus atsakingi už jos valdymą, o palikti visokių nesąmonių galima puikiai. Tai čia aš nemanau, kad būtų protingas žingsnis. Aišku, ją paėmus, atjungti elektrą regione, tai daug priklausomų įmonių yra, kurios gamina kariniai pramoniai įrangą, ginkluotę, bet ar tai kažką išspręs, nes 15 regionų tiesa, nuo šitos elektrinės yra maitinama elektra. Bet ar tai išspręs kažką? Nemanau. Nes tiesiog sugalvos, kaip perduoti elektrą. Tai yra trumpalaikio perspektyvai bus bėda, bet ilgalaikiai tai yra įsprendžiama. Tai kaip ir minėjau, keisti vieną į kitą elektrinę nėra prasmės, nes ana elektrinė Zaporižės yra išvesta iš rikiuotės ir tikrai ukrainiečiams savo pajėgumais nepavyks jos atstatyti, netgi su vakarietiška įranga. Kadangi tai yra Sovietų Sąjungos technologijos, kurias greičiausiai paims ir išsiveš tam tikrus dalykus, be kurių tu negalėsi nieko padaryti. Tai va tokia turim situaciją. Sužą, kaip žinom, jau yra pilnumoje kontroliuojama ukrainiečių, buvo atvežti žurnalistai, parodyta, kad tikrai nevyksta mūšiai, parodyta jau ir patys rašistai pripažįsta, kad Z kanalai, kad mūšiai vyksta už Sužos, kažkur tai prieigos ir taip toliau, ir taip toliau. Toliau, ką parodė Kadyrovsai, kad jie bėga, puikiai bėga, moka bėgti ir gerus TikTokus filmuoti. Taip, judant toliau, mes judam link Charkovo krypties. Čia situacija praktiškai, galima sakyti, yra be pakitimų. Toks vaizdas susidaro, kad vyksta dabar reorganizacija, nes iš čia dalinius reikia perkelti kai kuriuos į būtent naują atsidariusį fronto liniją. Tai kol kas aktyvių veiksmų tokių kaip ir nėra. Kas keisčiausiai suaktyvėjo būtent jau Kupiansko kryptis, čia galima pasididinti.
kažkodėl pas mane neatnaujintas DeepState mapas, nors turėtų būti atnaujintas, kaip nekeista informacija. Rašys tai... Ja. Nežymi, bet sakau, kad buvo atkovotos teritorijos, suaktyvėjo šitoj vietoj. Tai yra jų tikslas, kaip ir žinome, Kupianskas. Kupiansk Vazlovoj. Ir užeiti per šį čia, bei užspausti iš šitos pusės. Tai reiškia, paimti šitą didelį plotą, apsupti arba iš jo įstumti ukrainiečius. Tai šiam momentui, ką matom, Pišenė, čia rašistai prasistumė, jau ir rodo žemėlapis tą dalyką, kad nemaža dalis teritorijos jau yra atkovota, plius minus va taip, ir jie juda link perkelės Senkovė, ir aišku, tikslas ten apačioje yra Borovaja, bet kol kas juda link šitos perkelos, ir čia bandys užkirsti logistinį kelią ukrainiečiams. Ir toliau, aišku, kaip ir matom, pradės daryti spaudimą, greičiausiai per centrinę pusę, nuo Svatovės judėti link Kupiansko, Kupiansko Vuzlovoj. Taip, taip pat šiek tiek suaktyvėjo veiksmai stovyklavietė, vaikai rėkia, linksminasi, viskas gerai. Terny Vimpolivka, Jampolivka Torskė čia suaktyvėjo, o didžiausiai kovinių veiksmai vėl prasidėjo būtent Serbrianskai Lisnyčistva. Aišku, tikslas yra išeiti, kaip ir minėjau, ant Siversk. Ir kol kas kažkokių didelių pakitimų čia nėra. Jie bando per Vimpilską. Ir per Vimpilską judėti Vyrimką link Siversko geležinkeliu. Tai čia jiems sekasi. Per Reizinę arba Rozdylivką lygiai tas pačiai yra geležinkelis ir judėti link Siversko. Bet čia kol kas yra tik suaktyvėję veiksmai, taktiniai veiksmai, kažkokie taktiniai pasikeitimai, didelės įtakos neturi bendram šitam fronte, sakykime. Toliau, aktyvios kovos vyksta Chasiv Yar. Jau bandė šiandien, kaip sakant, praeitą naktį čia prasiveržti, rašistai buvo prasiveržimas, bet laikų sustabdytas, kontratakuotas ir neleisti jiems įstirinti, privesti jie buvo atsitraukti. Kaip ir sakiau, tai yra ruošimas ir forsuot arba šturmuot Siverskį šitą kanalą Donets. Vien dėl to, kad perėti toliau link Chasiv Yaro, yra aišku forsavimas toks, kad reikia perėti griovį, o vandens jame jau nėra. Suaktyvėjo kovos automatiškai Klišievkos kryptyje, bando vėl rašistai išeiti į aukštumas Klišievkos ir tokiu būdu kontroliuoti perimetro ugnies priemonėmis iš aukštumų. Toresko kryptyje galima pasididinti. Rašistai vėl šiek tiek prasiveržė, kaip matot, yra šiokių tokių praradimų. Čia apie tai aš kalbėjau, kad New Yorko kryptyje praplėstas su Chabalka, Valentinivka kryptimi, Plasdarmas. Mūšiai verda Toresko prieigose. Ir bandoma iš Zalyžnės eiti link New Yorko, taip uždarant per Nelipivką, uždarant šitą pleištą. Tokiu būdu uždarant. Tai būtų jų turbūt trumpalaikė užduotis, ilgalaikė perspektyvoj, kaip ir matom, kas vaizdas gaunasi, reikia žemėlapį pamažint. Taip, labai puikus vaizdas gaunasi, kaip matom, kas gaunasi. Tikslas yra išeiti, rašistai ką dabar daro, sakykime, per čia išeiti čia. Iš Chasiv Yar judėti link Konstantinovkos, čia ilgalaikiai perspektyvoje ir nuo Mirhorodo lygiai taip pat. Kas gaunasi, kad šita teritorija tampa atkirsta. Tai va čia dabar manau, kad artimiausių metų žiemos kompanija, galbūt rudens kompanija, visą šitą mes pamatysim. Jeigu einant prie Pakrovsko,
Tai ten mūšiai vyksta intensyvus. Praeitą parą čia buvo tik turbūt, kad šitoj vietoje didesnės kažkoks pasikeitimas ir Novogradivkoje judama link Pakrovsk-Avdivka kelio. Daugiau jokių tokių pasikeitimų čia nėra, bet mes matom, kad Pakrovsko likimas yra nuspręstas. Tai ką rašys, tai padarys greičiausiai išplės plasdarmus. Pirmas dalykas išeis į šitą kelią. Toliau bandys sujungti Karlivką. Ir lygiai greičiai bus operacija išeit ant šito kelio. Ir bandyti stumtis link Pakrovsko, jį nunešant. Tikslas yra užimti šitą mazgą. Čia yra ir geležinkelio mazgas, ir kelių mazgas, sueinantis aprūpinimas, kaip sakant, trumpam periodui, dėl logistika bus didelis iššūkis. Bet aš manau, kad ukrainiečiai jau ruošiasi šitam dalykui ir numasto, kaip toliau organizuos logistiką būtent Donecko krypties gynėjams, kad juos aprūpinti. Tai tokia, kaip sakau, toks labai nėra gražus variantas, perspektyva nėra graži, kaip sako daug kas, kodėl ukrainiečiai puola Kurską, kai gynyba pralošiama Pakrovske. Tai, kaip sakau, kartais generolo Patono žodžiais, geriausia gynyba puolimas, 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 puolimas ir dar kartą puolimas. Čia yra Patono žodžiai, garbus generolas darė tikrai gerus darbus antram pasauliniam kare ir gerai stumėsi. Lygiai taip pat jisai pasakė apie rusus po antro pasaulinio karo, duokit man silpniausią dalinį, aš pakariausiu su rusais 3 savaitės ir rusai jau trauksis. Tai puikiai jisai suprato, kas yra Rusija, kas yra sovietai, tai lygiai taip pat jisai galima pasinaudoti tuo pačiu Patono pasakymu, viską teisingai aprūpinkit, duokite dalinį ir galima kariauti su rusais. Tikrai nėra panacėja, nes niekas nepasikeitė nuo antro pasaulinio karo apie 80 metų, kaip matom. Mąstymas, veiksmų eiga, niekas nepasikeitė. Taip, toliau. Jeigu žiūrint, situacijos yra be pakitimų visam iki praktiškai Zaporižės krypties. Čia situacija yra be pakitimų, kol kas bandoma pakeisti taktinę situaciją mūšio lauke ir tuo uždaryti šitą klausimą. Tai tiek šiai dienai. Manau, trumpai pasakiau, apžvelgiau situaciją, kas vyksta fronte. Tai dar kartą noriu pirmiausiai padėkoti tas, kas stebit kanalus, kas rašot komentarus, komentuojat. Dėkui, kad ir užstojat kartais prieš vatnykus tingiu net ginčytis. Dėkui ir jūsų kvailus klausimus atsakau. Čia, kai sakot, kur toliau eis ukrainiečiai, sakau, niekur neis, jie padarys plasdarmus ir ten kovos. Jiems nereikia tų žemių, nes sutvarko su savo žemė. Jie negrobėjai, neužgrobėjai ir taip toliau. Tai va, jums atsakymas toks, o sakot, kad tai yra paskutinis pasispardymas ukrainiečių. Nemanau. Manau, kad Rusijos paskutinis pasispardymas. Žiūrėkit, išėjai kažkokia Kursko sušikta krypti, net apsaugos nebuvo. Prasilaužė per parą apie 30 km žvalgybiniai daliniai į priekį. Ką tai reiškia? Kad visiškai nesitikėjo, nieko neplanavo. Jie diktuoja sąlygas, nori kovoti ten, kur jie nori. Tai ir dabar, ką matom, rezervų nėra, juos tik tai pritraukinėja, išminėja iš fronto, ne iš kažkur gilumos permeta rezervus, bet iš fronto išminėja po batalioną ir tai bus graži, kaip sakau, mišrainė karinių dalinių. Antras dalykas, pradėjo vadovauti karinį operaciją FSB, tai čia vat jau daug klausimų kelia, nes, kaip suprantu, nepasitiki kariuomenę dėl lojalumo, nes gali būt, kad generolai sukils, nes ne vienas generolas jau yra pasodintas ir ištikimas generolas, kurie iš to gyveno, iš korupcijų schemų gyveno, dabar bando įrodyti, kad ten vogė, darė korupciją ir taip toliau, Bet supraskit, kad generolų kasta yra generolų kasta. FSB neatsilaikys. Laukiam tolimesnių žinių iš Rusijos vidaus. Apie ją daug nežinom, nes ten viskas yra užslopinta ir taip toliau. Tai va, gero likusio savaitgalio, gero šeštadienio, kai matom oras geras, einu maudytis į ežerą, stebėt Rusijos teritoriją, kaip sakant, mėgautis vaizdais, sakė, jinai demilitarizuota. Tai dar kartą dėkui, kad spaudžiat like, stebit kanalą, rašat komentarus, remiat per Contribee, tikrai labai dėkingas, kažkas vakar dar prisijungė prie Contribee, papildomi žmonės, labai dėkui, tai
kelia nuotaiką. Ir dėkui, iki sekančio.